Vasara. Svarbiausias darbas – poilsis. O geriausias biuras – medžio pavėsis. Tiesiog išsitiesus ant žolės. Svarbiausias susitikimas – prie ežero. Darbotvarkė skirta žaidimams, maudynėms ir tolygiam įdegiui. O viršvalandžiai dažnai nusitęsia į naktį, prie laužo. Mes suprantame, kad vasara jūs užimti poilsiu. Todėl grilio gaminius paruošėme už jus. Pagaminta iki.